labas vakaras, sveikinimai Lietuvos rytoj su pergalė. Mano krepšinė kartais yra daug paprastų dalykų, ypač kaip šiandien mūsų puolime. Reikia įmesti iš tų situacijų, kurias susikūrėme pirmiausiai vienas pats esi su krepšiu ir reikia tos lėjapus sumesti. Mes privalome sumesti. Mes nesame tiek talentinga komanda, tiek turėtume kažkokius tai didelės persvaras žaisdami su Lietuvos rytu, kad sau galėtume leisti tokią prabangą pramesti metimus vienas prieš krepšį iš po krepšio. Ar nuo baudų metimo linijos. Antras dalykas, niekam nepaslaptis, taip, mes esam komanda ant perimetro ir mūsų pick and rollas, mūsų susikurtos situacijos prie tritaškio linijos, mes turim turėti gerą procentą. Tikrai susikūrė, manau, gerų situacijų ir kartais tik tai buvo iš kažkokių tai rizikų, bet pagrinde buvo žaidėjai, kurie meta, kuriais mes pasitikėm, kurie meta visą sezoną, bet kamuolys neįkrito. Bet visą rungtynės, jau šiandien nepasigendat aukšto žmogus, kuris galbūt galėtų paustą, daugiau žais nugarai krepšį? Ką aš galiu atsakyti, pas mus buvo situacija sezono metu tokia, kad mes kaip ir aukšto žmogaus ieškojome ir kaip ir jį buvome radę, bet po to, kaip patys žinote, įvyko kokia situacija klube ir tada turėjom 3 dienas, kad priimti sprendimus. Sprendimai buvo priimti tokie ir buvo nuspręsta. Net nekam 4 žaidėjų, o galėjom pasirašyti 2, taip kad pasirinkimuose visada yra. Žinoma, taip, tai jūs matot Gudaitis, taip, jų yra persvara Gudaitis viduj. Taip, bandom įvairiai, bandom ir taip žaist gynybą, ir kitaip, ir... Bet, jis išprovokuoja labai daug pražangų, meta labai daug baudų. Vėl, žinoma, o mes viduje irgi, kiek bandome pažaist per jį, vėl kartais tai būna geriau, kartais blogiau, viskas irgi priklauso nuo džėjos energijos ir jo nuovargio. Mindaugui, žino, kokia situacija po to bloko, atvarau, Gudaičiui pradėti? Nežinau, sakė pirštas, lygtai išnirės, daktaras lygtai sakė, bus gerai, bet viskas aišku bus rytoj, manau.